tokia šiek tiek mažiau dėmesio sulaukusią temą, tai yra Heidegerio ontologijos pritaikymo psichoterapija ir konkrečiai taip vadinamoje Bazano analizė. Garsiau, kad Arba galite net į priekį prieiti, kad čia norėtų prieiti. Dizaino analizė tai yra psichoterapijos kryptis, kuri keidina save iš Heideggerio filosofijos. Jis suteikia pastarąjį galimybę išsiveržti iš akademinių ar hierarchinių žaidimų rėmų, kuriuos jie bando sukausti postmodernizmą, veikia pagal konstrukcijos kodeksą, grįžti į gyvą gyvenimą. Dažnai į Heideggerį žiūrima kaip elitinį filosofą, kuriam mažai rūpėjo konkretūs gyvenimiški klausimai. Ir labai dažnai ignoruojamas tas faktas, jog beveik 10 metų Heideggeris su grupe šveicarų psichiatrų rengė garsiuosius filosofų seminarus. Ir tie seminarai turėjo nepaprastai didelės reikšmės vadinamosios dizaino analizės susiformavimui. Tačiau ši psichoterapijos kryptis kaip tokia pradėjo aišku formuotis šiek tiek anksčiau. Ir pirmiausia, čia reikia paminėti pačią fenomenologiją egzistencializmą, kuri atsirado iš siekio atrasti platesnę patirties koncepciją, nei visomis pagrįstas pozityvizmas tai leido daryti. O kaip filosofija, fenomenologija egzistencializmas padarė didžiulius pokyčius psichologijos ir psichiatrijos lauke. Todėl griežtas siauro pozityvizmo ir materializmo metodologijas pakeitė nauji fenomenai ir naujos interpretacijos. Visa kita behaviorizmo, nors ir nelinkta jo reakcijų vertė. Fenomenologija pradėjo reformuoti percepcijos, emocijų ir valios psichologiją. Psichiatrijoje ji atvėrė vietą platesniam ir geresniam šiuolaikinių patologinių fenomenų ir pradėjo atrasti naujus terapinius būdus. Čia labai svarbus yra moto atgal prie daiktų, kuris apėmė nusigrėžimą nuo koncepcijų ir teorijų ir atsigrėžimą į tiesiogiai prezentuojamą subjektyvę pirmąją. Ir filosofas Francis Brentano buvo pagrindinis šios krypties kūrėjas, suformulavęs deskripcinės psichologijos ir arba psichognostikos idėją. Šioje pradinėje stadijoje fenomenologija pradėjo suartėti su egzistencijos filosofija, kurios šaknis glūdi Kierkegoro ir kitų filosofų darbuose. Karlas Jaspersas buvo svarbiausias fenomenologinės filosofijos rėmėjas ir ją priešino filosofijos mokslinėms pretenzijoms. Jaspersas yra taip pat labai svarbi jungtis, jungianti filosofiją ir psichopatologiją. Mūsų savo metu iškitas Heideggeris, kuris ieškojo būties prasmės, mėgino išplėsti kiek pirmeniotinę fenomenologiją tam, kad atskleidė žmogaus egzistencijos prasmę. Taip pat egzistencinės psichoterapijos atsiradimui didelės svarbos turėjo gamtamokslinės prieigos kritika. Ir Heideggerio filosofija, jo fundamentalioji ontologija buvo nukreipta prieš Dekarto Galilėjaus laikais nustatytą gamtamokslinę poziciją, kuria vadovaujasi šiuolaikinis mokslas. Subjekto objekto perskyros yra sąlyga terminėtos matuojančios, sudaiktinančios mokslinės prieigos. Ši pozicija buvo perkelta į medicinos sritį ir psichiatriją. Kaip žinoma, Heideggerio disertacija buvo iš esmės psichologinė ataka. Būties ir laiko pradžioje jis atskiria egzistencinę analitiką nuo psichologijos, lygiai kaip ir nuo antropologijos, biologijos, kaltindamas psichologiją tuo, kad ji kartu su kitomis disciplinomis ignoruoja savo ontologinius pamatus. Heideggerio psichologija negali paaiškinti pagrindinių psichologinių fenomenų buvimo būdo. Šitas buvimo būdas yra svarbiausia Heideggerio dėmesio sritis. Turbūt nenuostabu, kad jis vėliau spontaniškai atsakė į tokių egzistencinių psichiatrų darbus kaip Boso ar Franko, nors ir neturėdamas jokių psichologinių ar psichiatrinių ambicijų. Heideggerio fenomenologinė ontologija apima tokius komponentus, kurie yra relevantiški fenomenologiniai psichologijai. Tai tam aišku ir būties ir laiko skyrių pavadinimų – baimė, nerimas, lūkestis. Tačiau kokia fenomenologija tai steigia? Čia reikia suprasti, kad Heideggerio versija skiriasi nuo viso gal keliais aspektais. Nors lygiai taip pat mano, kad fenomenologija yra tiesioginė prieiga prie daiktų, tačiau jis atmetė Husserlio versiją kaip transcendentalinį idealizmą. Net ir būties laikė jis atmetė deskriptyvę fenomenologiją dėlį hermeneutinės fenomenologijos, kurios pagrindinė funkcija buvo
atradimas dažnai paslėptų prasmių yra fenomenologinių fenomenų. Taigi Haidegerio įnašas į fenomenologinę psichologiją buvo ne deskripcija, bet interpretacija, palyginama su Vilhelmo Dirtajaus hermeneutika. Tiesa, jau pačioje Haidegerio biografijoje yra įdomus faktas, kuris nurodo, jog filosofas buvo susidūręs su psichiatrija. Ir čia dabar toks irgi tokias santraukas su Laurino pristatymu šito visu to nacistinio proceso. Šitas Haidegerio biografijos faktas irgi yra interpretuojamas kaip tokia savotiška Haidegerio apgaulė, imaginacija, turbūt, kad jis čia dabar meluoja visiems, kas jam įvyko. O įvyko štai kas. Būtent Kaltalo 46 metais, kai vyko tas demonstracijos procesas, Haidegeris jautėsi labai palaužtas šitų visų apklausų ir jo paties teigimu buvo ant savižudybės ribos. Haidegerio universiteto medicinos fakulteto dekanas, Kurtas Bergeris, jį tuomet nuvežė į garsaus psichiatro Viktoro Emilio von Herbstaterio kliniką Bayern. Po kelių savaičių Haidegerio sveikata vėliau laiškose savo bičiuliui Adamui Vosui, apie kurį dar čia kalbėsiu, jis pagarbiai užsiminęs apie Gebzatelio mokslinius veikalus. Gebzatelis buvo tuo metu sparčiai filosofijos ir psichiatrijos pareigoje besiplėtojančios fenomenologinės psichiatrijos atstovas. Jis visuomet didžiausią dėmesį skyrė konkretaus žmogaus buvimo egzistenciniam modusui. Gebzatelio manimu, liga pirmiausia yra žmogaus buvimo būdas, ir todėl psichiatrijais svarbiausias dalykas turėtų būti klausimas apie tai, kokia tikrovė atsiveria susitikus su nepakartojama ligonio asmenybė. Kitas psichiatras dirbęs Haidegerio fundamentalios ontologijos tyrimuose buvo Liudvikas Ginsvangeris. Šis šveicarų psichiatras pirmasis pabandė psichiatriją iškelti iš gamtos mokslų sistemos. Jis suvokė, kad biologiškai orientuota sisteminanti psichiatrija negali užčiuopti psichinių lygų esmės. Pradžioje Ginsvangeris daug vilčių siejo su psichoanalize, tačiau ilgainiui ji jam pasirodė nepakankama ir jis atsigręžė į Husserlio fenomenologiją. O kai 27 metais pasirodė Haidegerio Būties ir laikas, Ginsvangeris pasuko nauja kryptimi. Būtent jis 1930 metais išleidžia knygą Sapnas ir buvimas, kuri remdamasis visuminiu suvokimu bando nubrėžti sapnų interpretavimo orientyrus. Šiuos savo darbu Ginsvangeris didžiuosis įtakos savo gyvenimo pabaigos, kuriame pasitelkęs Haidegerio egzistencinę analitiką, mėgino įveikti subjekto-objekto opoziciją ir tirti žmogaus buvimą pasaulyje. Tačiau kas yra labai svarbu. Ginsvangeris ne tik išplėtos fundamentaliosios ontologijos teiginius, jis labai originaliai sujungs tai su Kanto filosofija ir įves žmogaus buvimo egzistencinių apriorinių struktūrų konstruktą. Tokiu būdu Haidegerio ontologija jis pritaikė konkrečiam žmogui. Vėliau Ginsvangeris prisipažins, kad jo originali interpretacija faktiškai buvo paremta klaidingo egzistencinės analitikos supratimu. Ši klaida lėmė būtina panaudoti žmogaus buvimo ontologinę struktūrą, siekiant suvokti būti kaip tokį. Tačiau ši klaida buvo produktyvi, nes būtent jos dėka ir gimsta egzistencinė analizė. Ginsvangeris konkretizuoja Haidegerio egzistencinę analitiką ir paverčia ją iš fundamentalios ontologijos į fundamentalią antropologiją. Haidegerio idėjos Ginsvangeriui tampa vienintelė galimybė įveikti Husserlio fenomenologijos prieštaravimus ir po to jau vėlyvajame savo kūrybos laikotarpį vėl prie jos sugrįžti, tai yra fenomenologijos. Tačiau Haidegeris, nesustodamas, kritikavo Ginsvangerio egzistencinės analitikos traktuotę, tačiau tokiu būdu jis pats tikslino savo teorijos pagrindinius momentus. Pabrėždamas skirtumus tarp savo dizaino analitikos ir Ginsvangerio dizaino analizės, Haidegeris nurodo, kad iš fundamentalios ontologinės dizaino analitikos Ginsvangeris perėmė pagrindinį būties
Tai tuo tarpu buvimas pasaulyje nėra vienintelė išskirtinė fundamentaliosios ontologijos struktūra. Tai tik konceptas, kurį reikia apsibrėžti pačioje pradžioje. Heideggerio manymu, Binswangeris iš savo egzistencinės analizės visiškai išmeta fundamentaliosios ontologijos lygmenį. Jo fundamentalioji ontologija yra ontologinis metodas, kai tuo tarpu psichiatrinė dizaino analizė nėra ontologija. Binswangeris pamiršta, kad būtis atskirai nuo būdinio neegzistuoja. Būtis visuomet yra būdinio būtis. Tokia analizė, kuri daro prielaidą apie tokius santykius, nėra dizaino analizė. Psichiatrinė dizaino analizė turi reikalą su iškreipta dizain, iš kurios yra pašalinta ir sunaikinta svarbiausia ypatybė. Būtent fundamentaliosios ontologijos pašalinimas iš psichiatrinės dizaino analizės, Heideggerio manymu, yra išraiška klaidingo supratimo apie santykius tarp fundamentaliosios ontologijos ir regioninės ontologijos, kurią turi kiekvienas mokslas, tame tarpe ir psichiatrija. Fundamentalioji ontologija nėra tiesiog paprasčiausia bazė regionė. Fundamentalioji ontologija yra visų ontologijų rėmuose ir jos atsisakymas neįmanomas. Nes ne viena iš regioninių ontologijų negali netekti savo pamato, ypač regioninė psichiatrijos ontologija. Tokios klaidos pasekmė yra neadekvati buvimo pasaulio interpretacija, konkrečiai jų sutapatinimas. Šios sąvokos tampa visos sistemos pamatu ir dizainu pradedama suvokti sinonimiškai subjektui, atsižvelgiant į antropologinius žmogaus vaizdinius. Dar vienas Binswangerio egzistencinės analizės punktas yra teiginys, kad psichiatrinė egzistencinė analizė gali padėti suprasti, kas yra dizaino struktūra. Gali pristeigti, kad tai yra neįmanoma, nes perėjimas tarp ontologiškumo ir ontikos tiesiog neegzistuoja. Jie glaudžiai susiję. Todėl ir neįmanoma įkelti tarp konkretaus mokslo ir fundamentalios ontologijos. Binswangerio teiginys, kad yra ryšys tarp dizaino analitikos ir specifinės psichiatrijos sferos, galėjo atsirasti tik iš neteisingo supratimo, teigia Heideggeris. Jis suformuluotas pagrindų teorijos, pasak kurios ontologija yra kažkur aukštai kaip saulė, o konkreti objektinė striptis apačioje. Jis nuolat blaškosi tarp aukštutinės ir apatinės srities, tačiau jų tikrovėje nėra jokios aukštesnės ir žemesnės srities, nes jos nėra niekai viena nuo kitos atskirtos. Tokio pasaulinio kalo iš Šveicarijoje iškilo dar vienas psichiatras, tai yra profesorius Medardas Bosas. Kaip žinia, pasibaigus karui, Heideggeris dėl savo abejotinos politinės pozicijos neteko katedros ir atsidūrė savotiškoje akademinėje izoliacijoje. Bosas ėmė susirašinėti su Heideggeriu ir kaip nekeista, Heideggeris jam prašė apskritai. Ilgainiui tarp jų užsimezgė draugystė, kurios rezultavo ir buvo tas, kad nuo 1939 metų Heideggeris po du ar net po tris kartus per metus vykdavo į Ciurichą arba į nedidelį Ciuricho priemiestį Solitoną ir Medardo Boso namuose vesdavo dvi dienas trunkantį seminarą. Jame dalyvavo maždaug 50-60 psichiatrų bei asistentų. Ir visa tai tęsėsi 9 metus. Šiandien Bosas yra laikomas ryškiausių fenomenologinės psichiatrijos atstovų. Apskritai, paties Boso, kaip ir Binswangerio pažiūros, priimta priskirti egzistenciniai analizei. Kartais tyrinėtojai, norėdami juos atskirti tarpusavyje, Binswangerio taiko egzistencinės analizės pavadinimą, o Boso ir dizaino analizės. Taip pat laikoma, kad Boso teorija yra arčiau Heideggerio ir tokių įsitikinimų šaltinis, aišku, yra paties Boso pareiškimai dėl biografijos faktų. Ir šitą Binswangerio bei Boso ginčą galima laikyti esminio egzistencinės analizės ginču. Jų teorijos yra esmiškai skirtingos, nors vis tiek priskiriamos vienai krypčiai, kurioje iš jų yra daugiau egzistencialumo, o kurioje ontologiškumo nėra lengvas klausimas ir čia tikrai dabar atsakysiu. Medardas Bosas Heideggerio ontologiją priėmė kaip absoliučią duotybę. Jis niekuomet nesudėliojo Heideggerio teoriją ir perėmė ją gynimų pavidalų. Bosas nekeičia dizaino analitikos esmės ir palieka Heideggerio terminologiją. Pirmas
ten ir yra pateikta dizaino analizės sistema, kurioje akivaizdžiai matosi Heideggerio įtaka. Nes Heideggeris pats atidžiai redagavo visą tekstą ir lieka iš esmės neaišku, kur boso, kur Heideggerio balsas. Kas yra dizaino analizės autorius? Pirmasis knygos sumanymas pasirodo maždaug 63 metais, būtent prieš visą Heideggerį ir toliau per visą susirašinimą Heideggeris nuolat teikia pasiūlymus, kaip vienas ar kitas skyrius turėtų būti rašomas. Knygoje taip pat sutampa Heideggerio ir boso formuluotės, teiginiuose apie ligos esmę medicinoje, laiko traktavimas Fišerio klinikiniame atvejyje, haliucinacijų egzistavimo būdo analizėje ir panašiai. Todėl kartais tyrinėtojai teigia, kad dizaino analizė kaip konceptualios sistemos su apibrėžtais metodologiniais principais, pasaulėžiūros nuostatomis galima laikyti bendrų Heideggerio ir boso produktų. Dabar turiu keletą žodžių apie tokius atraminius dizaino analizės punktus. Boso dizaino analizė iš tikrųjų subręsta toje pačioje intelektualinėje dirboje, kaip ir idėjos kitų fenomenologinių psichiatrų bei egzistencijos analitikų. Būtent todėl vienas svarbiausių jos elementų yra gamtamokslinės paradigmos kritikos. Šios kritikos pagrindu Bosas apibrėžia dizaino analizės specifiką, kaip ir pagrindinę užduotį. Pasak Boso, medicinoje vyrauja tokia pasaulio konstrukcija ir žmogaus statusas, kokį siūlo filosofinė gamtos teorija. Teorija, kurią pasiūlė Dekartas, Galilėjus, Newtonas. Filosofija jį vadinama racionalizmo arba kartėziška filosofija. Jo manymu, būtent Dekartas išskyrė tą fenomenų sritį, kurią dabar ir tyrė šiuolaikinis gamtamokslas. Tos nuostatos pripažįsta tik vienareikšmį kauzalumą ir tikslų tyriamą objektų matavimą. Gydytojai tuos principus perkelia į savo objektą, kurio ligonį, ir gavo savotišką medicininį kartėziškumą. Kaip teigia Bosas, vis tik Dekartas išskyrė šios nuostatos neorganinėje gamtoje, o medicina, padarydama grubę klaidą, perkelia juos už žmogų. Pačiu radikaliausiu tokiu pavyzdžiu Bosas laiko kibernetikos pagrindėjo Vynerio teoriją, kurie apibūdina žmogų kaip pranešimą, kurį galima tiksliai išmatuoti. Boso manymu, tokiu būdu nustačius universalius gyvybės funkcionavimo dėsnius, mėginame išplėsti savo ribas, ignoruojant gamtamokslinio metodo ribas. Juk gamtamokslis mėgina peikti eilę fenomenų, prie kurių jis neturi jokios priežasties, būtent žmogaus ir egzistavimo fenomenų. Panašiai ir Heideggeris Solifono seminaruose teigia, cituoju, jeigu daktaras N teigia, jog atlikti psichoterapiją galima tik iš pradžių sudaiktinti žmogų, nes čia svarbiausia yra terapija, o ne žmogaus egzistencija. Ir todėl galima atlikti tik terapiją, kuri yra veiksmingas elgesys su daiktu, tai yra grynai kažkas techniško. Tai po tokios terapijos žmogus niekuomet netaps sveikesniu. Tokioje terapijoje žmogus yra atskirtas, išskirtas, lyg nukoduotas daiktas. Tačiau žmogus buvimo pasaulis neturi nieko bendro su gamtamokslinio pasaulio griežtų kauzalumu ir visuotiniu matavimu. Būtent todėl gamtamokslinis metodas yra visiškai bejėgis žmogaus buvimo atžvilgiu ir tyrinėtojas atsitrenkia į vidinę sieną. Psichoanalitinio ir psichoterapinio pasirengimo gamtamokslo pagrindo esmė yra orientacija į technikų praktikų būdų pasirinkimą, tų pačių ignoruojant teorinį pamatą. Kaip rašo Bosas, filosofija paprasčiausiai trukdytų sėkmingai taikyti terapinius metodus paremtus nepajudinamais empiriniais faktais. Tačiau filosofinis psichinių ligų ir ligos gydymo metodų traktavimas neturi daugiau filosofijos nei gamtamokslinės traktuotės, teigia Bosas. Čia reikia prisiminti, kad vienieji faktai, kuriais taip mėgsta operuoti gamtamokslis, iš tiesų tokiais nėra. Kiekvienas iš tokių faktų, kiekviename moksle yra determinuotas iki mokslinių sąvokų, jų pagrindas sudaro vaizdinį apie pasaulio sandarą ir funkcionavimą. Priešingą gamtamokslį Bosas ir siūlo savo dizaino analizę. Sirgdamas filosofinė fenomenologijos ir egzistencinės fenomenologinės psichiatrijos tradicija, Bosas savo knygoje medicinos pagrindai ją vadina egzistencialinė arba fenomenologinė prieiga ir pabrėžia, kad ji paremta griežtai sekant tiesiog.
savo vaizduotais fenomenais ir neturi jokio kito tikslo, kaip tik griežtai artikuliuoti santykių kontekstus ir daugiau prasmiškumą. O tokie fenomenai ir yra savo būtybėje. Design analizės fundamentalus skirtumas nuo gamtamokslinių krypčių, jausmai yra tiesioginis kreipimasis į žmogų, jo tiesioginis supratimas. Tokiu būdu siūlomas metodas nepameta žmogaus sukainotose mokslinio abstrakcijų schemose, bet kreipiasi jo tiesiogiai patiriamą tikrovę. Bosas taip pat stengiasi diferencijuoti Heideggerio egzistencialinę analitiką nuo teorijos tinkančios naudoti psichopatologijos praktikoje. Tai todėl tie terminai turi skirtingas formas – design analitika ir design analizė. Bosas teigia, kad yra pakankamai pagrindo matyti, kad Martino Heideggerio design analitika žmogaus supratimui tinka labiau nei sąvokos, kurias gamta mokslis įvedė į mediciną ir psichoterapiją. Pati teorinė design analizės technika tame variante atlieka teigia Bosas, nieko nesiskiria nuo tokios technikos fenomenologinėje psichiatrijoje. Ta pati fenomenologinė dedukcija ir tiesioginis supratimas bei stebėjimas. Design analizė prasideda nuo faktų stebėjimo. Faktų, kurie yra labai paprasti, kad dauguma filosofų ir psichiatrų, kurie yra įpratę prie sudėtingų dalykų, šiame tarpe patiria didelius sunkumus. Būtina, kad design analitikas, o ne bet koks šiaip žmogus, kuris užsima design analizę, atsisakytų bet kokių teorinių sprendimų apie žmogaus prigimtį, galbūti. Bosas teigia, mes privalome pajėgti susilaikyti nuo žmogaus aiškinimo tam tikrose rėmose, slėpintis iš anksčių, grėsmingų, apriorinių kategorijų. Mes turime pasirinkti tokį būdą, kuris leidžia mums likti atviriems, kiek tik įmanoma ir girdėti, kaip žmogus buvo savo tiesioginėje būtybėje. Design pagal Bosą atsiskleidžia kaip egzistavimo erdvė, kurios charakteristikos ir baziniai egzistencialai yra tokie. Ryškumas, temporalumas, kūniškumas, buvimas su, nukreipimas, istoriškumas, buvimas jo. Ir aišku, kad praktiškai visi šie egzistencialai yra perimti iš fundamentaliosios Heideggerio ontologijos. Visi šie egzistencialai pasireiškia pavieniuose egzistuojančiuose žmonėse ir tie fenomenai, kuriuos gydytojas gali stebėti tiek ligoniuose, tiek sveikuose žmonėse. Tie fenomenai pasirodo kaip nepažįsti ir kaip nusilpę ligoti. Todėl pirmiausia, Heideggerio įtaka naujajam mąstymui psichiatrijoje pasireiškia tuo, kad dabar atsirado galimybė klasifikuoti ligonių negalias kitaip, nei tai buvo daroma iki šiol. Kito laiko pačio psichiatrija skirio, o formalinės psichozės nuo maniakinės depresijos ir nuo šizofrenijos. Patys psichiatrai pripažino, kad jų iki tol naudota klasifikacija yra silpna ir nepatikimai pagrįsta. Ir būtent remiantis Heideggerio pažiūromis gali būti išskirta nauja tvarka, kuri būtų visiškai paremta žmogaus egzistencija.